Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Gera, kai mažiau yra daugiau. Nes kai mažiau skausmo, daugiau džiaugsmo. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Pasinaudokite 1,99% lizingo palūkanų normą. Naujieji Renault Master ir Traffic – komerciniai Renault automobiliai. Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre. Ar pastarieji įvykiai Seime, nepavykusios asmeninės Ramūno Karbauskio keršto akcijos Viktorui Pranckiečiui, ar Seimo nenoras palaikyti vyriausybės teikiamus mokesčių įstatymų projektus, prognozuoja būsimą politinę krizę, galbūt net pasibaigsiančią vyriausybės atsistatydinimu. Apie tai bei kai kuriuos tarptautinius reikalus, tokius kaip situacija Ukrainoje, šį vakarą kalbėsime su Europos parlamento nariu, du kartus buvusiu ministru pirmininku Andriumi Kubiliumi. Sveiki, gyvi. Sveiki. Taigi, ponia Kubiliu, tie sostų karai, kurie pastarosiomis savaitėmis vyko Seime, kaip jums jie atrodo iš šono? Nu, man atrodo, kad kažkokia pasiekta jau ar dugnas, ar viršūnė, taip sakant, bet tai buvo nuosekliai einama. Matot dugną. Jo, kad... Tai nuosekliai einama, jeigu dabar pasižiūrėt atgal visus tris metus, kiek čia ta valdžia yra, tai, na, Ramūnui Karbauskiui kažkaip pavyko sąmoningai, ar greičiau galbūt nesąmoningai, bet valstybėje sunaikinti valstybės politiką. Jos jau pakankamai senai nėra. Viskas pavirto į keršto akcijas, kažkokios tai emocijas, pykčius ir taip toliau. Na ir akivaizdus dalykas, kad štai kaip tik Viktoro Pranckiečio tokia rezistencija tai asmeniniam kerštui, jinai atvėrė, taip sakant, parodė viską, kas čia yra. Kas yra toje valdančioje koalicijoje, kas yra tuose pačiuose valstiečiuose. Kaip toliau klausysis, tai man sunku prognozuot, bet iš tikrųjų matau didelį lyderystės vakumą. Žinom premjero problemas, natūralu, kad tikrai sveikatos reikalai tikrai yra labai svarbus dalykas. Matom, taip sakant, Seime, nu, tos keršto akcijos, taip sakant, parodė, kad valdanti koalicija yra labai trapi. Trečias dalykas, matosi, jog kažkokio tai tokio platesnio supratimo pačioj valdančioj koalicijoje Seime apie tai, koks turėtų būti biudžetas ir ko reikia, kad tą biudžetą kitais metais turėtumėm daugmaž normalų, taip pat nėra. Yra prasidėję kažkokia rinkiminė karštligė, kurią gali suprasti. Visada turbūt prieš paskutiniai metai valdančiai koalicijai būdavo tokie įtempti, nes visi nori tuose rinkimuose gauti kažkokiu tai kozirių prieš rinkimus. Bet kai nėra, ypač kai matom tokį lyderystės vakumą, tai ta, taip sakant, rinkiminė karštligė, jinai gali būti labai destruktyva. Ar šita politinė situacija, na, krize jos dar nepavadinsi, sumaištis, ji kažkuo unikali jūsų nuomonė? Ji nėra su niekuo palyginama? Na, būtų sunku čia gal lyginti. Mano manimu, ganėtinai unikali. Jeigu prisiminti, na, kad ir prieš tai buvusią vyriausybę Algirdo Butkevičiaus, tai... Nu, maždaug tris metus Algirdas Butkevičius pats laikėsi gana aukštose populiarumo, taip sakant, reitinguose, bet paskutiniai metai buvo sudėtingi. Prasidėjo visą eilę įvairių tokių skandalingų istorijų ir taip sakant, tas mokymas buvo toks ganėtinai spartus taip pat. Na, čia man taip kartais atrodo, kad gali tą valdantį daugumą subirėti į visiškai tokius atskirus fragmentėlius, net ir nesulaukusi rinkėjų sprendimo. Visaip gali būti. Tai vėlgi, kaip jau sakiau, iš tikrųjų, kur galbūt yra tam tikra problema, ryškiausia problema, kad nebėra jokių vienijančių centrų, kurie imtųsi kažkokios tai lyderystės. Ir tai, kad jau pačioj valstiečių frakcijoje garsiai girdint ir premjero atstovam yra kalbama, kad reikia keisti šitą vyriausybę, na tai rodo, kad krizė yra ganėtinai giliai nuėjusi jau, persimetusi, taip sakant, visą valstiečių frakcijos masę.
Ir nematau, kad kas nors labai ryštingai imtųsi tą situaciją pačiuose valstiečiuose stabilizuoti. Jūs kalbate apie dugną ar viršūnę, kaip tą be pavadinsi, o čia nėra taip, kad kiekviena kadencija baigianti valdžia vis atrodo visuomeniai kaip pasiekusi kažkokį dugną. Gal čia tiesiog kas keletą metų vis pamirštam? Prieš tai buvusius dugnus. Nu, yra tam tikro turbūt čia pasikartojimo, tai klausimas, aišku, kokiam aplinkybėm tas dugnas yra pasiekiamas. Aš pamenu, bet tokių pats... asmeninių persiekiojimų, tokių tai... norų sunaikinti, na, sudėtinga prisiminti. Tai aš... Gal pačioj nepriklausomybės pradžioje, jo, tai... ta kova buvo tokia ypatinga. Aš taip dabar vat, jums uždavus klausimą prisiminu, nu ir mums paskutiniai metai buvo gana sunkus, mes, aišku, vienas dalykas, kad buvom išvarginti krizės ir taip sakant, na jau visiems tie taupimai ir karpimai buvo iš tikrųjų stipriai atsibodę, bet vis tiek reikėjo laikytis drausmės. Antras dalykas, mes į pabaigą dar bandėme eiti su dideliais energetikos projektais, su to pačiu Visaginu, tai vėl tas kėlė didelės aistras. Dabar situacija yra kitokia. Šiaip nėra jokių, taip sakant, iš už valdančios koalicijos kokio nors faktorių, kurie už valdančios koalicijos ribų, reiškia faktorių, kurie keltų kokią nors neramumus arba grėsmę. Sakot, kad visas problemas patys susikūrė ir patys sprendė. Patys viduj susikūrė, patys jas bando spręsti, patys perkelia tą savo problemas į visos valstybės gyvenimą, tai čia jau toks yra visai kitas reikalas. Na, kalbant apie biudžetą, turbūt diskusijos bus neįlinės, nes jau dabar, teikiant kai kurios įstatymų projektus, valdančiosios daugumos balsais patikimo fazėje yra atmetami nauji mokesčių įstatymai. Pirmiausia, ar tai rodo, kad bręsta kažkokia pasitikėjimo krizė tarp vyriausybės ir parlamento? Ar šitą situaciją jūs prognozuotumėt, kad bus suvaldyta? Na, jinai jau turbūt yra. Ir, na, man sunku pasakyti apie tą visą mokesčių atskirų tokių fragmentėlių, taip sakant, kažkokia tai aiškesnė nuomonė. Na, bet jeigu vyriausybė turi daugumos palaikymą Seime, tai... jie ateina su savo koncepcija, ar ne, kad ir ekologinis mokestis automobiliams. Ir yra pateikimo stadija išmetama. Tai... Na, jūs turbūt būtumėt rimtas daręs išvadas, jeigu jums teikiant biudžetą būtų išmesti mokesčiai nauji į tai akivaizdu, kad tai yra iš tikrųjų pasitikėjimo krizė. Aš tikrai dar kartą sakau, kad aš nelabai tenai galiu suvokti visų tų detalių, nes man atrodo, kur čia vyriausybės klaida padaryta yra tokia pamatinė arba filosofinė, kuri išplaukė iš šių praeitų metų sprendimų daryti tą vadinamą mokesčių reformą, kurią labai gyrėsi ir kur mes sakėm, kad jūs tiek nupjaunat pajamų į valstybės biudžetą, mažindami mokesčius, kad po to susidursi su dideliais iššūkiais. Finansuoti įvairias viešasias paslaugas, ar tai būtų švietimas, ar sveikatos apsauga, ar taip toliau. Nu, tai to rezultatas dabar ir yra. Tai vyriausybė vietoj to, kad jinai bandytų, nu, gal ir peržiūrėt praeitų metų savo sprendimus, jinai bando tokiais atskirais, taškiniais, kažkokiais tai mokestiniais sprendimais, nelabai suprantant ir suvokiant visą jų sprendimų sistemą, bando kažkaip tai užlipdyti tas atsirandančias biudžetės skyles. Na ir tada jau patys nebelabai ieško ir pagrindimo tiem atskiriem, tokio iškesnio pagrindimo atskiriem savo siūlomiems sprendimėliam. Ir tada gauna atsaką iš savo frakcijos. Tai aš jau čia man kas keišiausia, kad su savo frakcija net nėra susitarę. Tai tas rodo, kad ta pasitikėjimo krizė tikrai yra pakankamai gili. Na ir tai rodo, kad dabar gyvensim, jau ir anksčiau gyvendom, bet ir dabar dar labiau gyvensim tokių atsitiktinių sprendimų, taip sakant, dėliojime. Kažkoks sprendimėlis gal praeis, kažkur pridės kažkokį mokestį, kažko nepridės. Na ir va tas tokio be valdystės ir be idėjinės lyderystės gyvenimas, mano įsinių Lietuvoje jau tampa tokiu įsisenėjusiu bruožu. Ir ypač dabartiniu laikotarpiu jisai darosi jau toks visiškai akivaizdus. Dar tampa turbūt populiaru kalbėti apie biudžetą kaip apie kažkokią tai vertybę. Juk pats biudžetas tai yra viso labo instrumentas vykdyti politiką. Ar tai būtų teisingesnė socialinės apsaugos sistema, ar geresni švietimo pasiekimai vaikuose, ar geresnė sveikatos apsauga, ar saugesnė visuomenė, o pats biudžetas... Biudžetas iš tikrųjų yra tik... Valstybė gali gyventi ir be blogo biudžeto su viena dvyliktąja praėjusiu metu. Nieko blogo blogo tikrai nesitiks.
Bet, nu, iš tikrųjų, mes tą biudžetą... Tarsi jis būtinai turi būti patvirtintas, kad ir jis būtų kažkoks kreivas. Nu, kreivas jau bus blogai, nes gausim iš visų tarptautinių institucijų daug, taip sakant, neigiamų signalų. Bet esminis dalykas yra iš tiesų, nu, ko man trūksta visą laiką, va, ypač, pasakau, jau paskutinius keletą metų, nu, tai tam tikros aiškesnės vizijos, o ko mes toj valstybėje dabar siekiam. Yra tokių įvairių lozungų, kaip gerovės valstybė, ten kiti dalykai, bet tai nieko taip sakant, nėra palydima jokiais realiais sprendimais. Kiekvienas biudžetas, jeigu pažiūrėtume dabar turbūt paskutinius vat, nuo pat 12 metų, atėjus Butkevičiaus vyriausybei, dabar Skvernelio vyriausybei, tai turbūt kiekvienas biudžetas yra palydimas garsiais pareiškimais, na, kad biudžetas yra labai socialiai orientuotas. Bet tas vėlgi nieko nepasako. Na, jūs net kalbėjote apie tai 11 metais, teikdami 12 metų biudžetą, kad jau reikia pradėti dalintis jo, su visuomenė. Tai... Landsbergis jūs kaldino, kad nemylit žmonių, jo, pamiršot tai, žmonės. Tai va, tai aš galiu pasakyti, nu, iš tikrųjų, tai ko mano manimu, ko dabar valstybė reikėtų, aš jau sakiau, kad nėra politinės lyderystės, nėra idėjinės lyderystės, ne iki artimiausių metų žiūrim, bet net į sekantį dešimtmetį. Ir labai aiškaus suvokimo, ko toliau mes čia turime siekti ir ką turime daryti, išsidėsim labai konkrečiais, taip sakant, na, uždaviniais ir siekiniais, ir tada jau matytumėm, kokio mums reikia biudžeto. Kitaip sakant, pradžioje sutarkim, ką mes norim pasiekti, o tada jau pradėkim svarstyti, kokio reikia biudžeto. Aš įsitikinęs, kad biudžeto mums reikia tikrai didesnio, tai jau ne vieną kartą čia esam sakę, jeigu turim perskirstimą tik 30%, tai nesvajokim čia apie gerovės valstybę, kaip minimum 35%, tada žiūrėkim, kaip tai galim pasiekti, kiek ten iš to šešėlio, iš visokio PVM nesurinkimo galim gauti ir kokio reikia dar papildomai mokesčių. Tai tada vat, matysim, kad iš tikrųjų turim instrumentą tiem tikslam pasiekti. Kalbant apie trumpos distancijos sprendimus, pirmalaikiai rinkimai būtų sprendimas, jūsų nuomonė, dabartinės situacijos? Aš manau, kad tai būtų gerai, nes nereikėtų tos krizės ilgai tęsti, tai atiduoti sprendimą rinkėjam, politinės krizės turiu omeny. Atiduos sprendimą rinkėjom ir būtų gerai. Bet, na, Lietuvoje mes turim tokią sąrangą konstitucinę, kur pasiekti tų neįlinių rinkimų tikrai nėra paprasta. Mes nesam čia, ten, nežinau, kokia nors vakarų Europos valstybė, kur labai dažnai konstitucija numato vyriausybei galę, nesulaukus savo kadencijos pabaigos, paimti ir priimti sprendimą, kad... Arba nesant koalicijos, nesant vyriausybės, taip, kaip Italijoje. Taip, taip. Vėl parlamento rinkimai, renka ir renka, ar ne? Tai, bet šiuo atveju sutampa keletas dalykų. Viešai deklaruotas valstiečių įsipareigojimas kelti rinkimus į pavasarį, jų programinė nuostata, ir opozicijos raginimas, kurį palaiko pasirašė Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis ir, na, bent jau moraliai neprieštarauja ministras pirmininkas. Tai gal tai yra proga? Yra proga, bet tam reikia keisti konstituciją. Netgi. Norint perkelti pavasarį, aš irgi buvau tą primiršęs, atrodo, kad kažkuriam konstitucijos straipsnį yra įrašyta tiksli data, kad eiliniai rinkimai vyksta spalio mėnesį. Na tai jeigu numatai pirmalaikius rinkimus tada, tai per kitą kadenciją gali pakeisti konstituciją. Galbūt. Galima būtų svarstyti, bet sakau, tą ne vieną kartą esam svarstę ir šiaip... Bet kuriuo atveju jūs manytumėt, kad tai būtų sprendimas? Tai būtų geras sprendimas, bet sakau, jį pasiekti tikrai nėra labai realu. Kitas Seimas, apklauso sociologai, apžvalgininkai, kitų metų Seimo rinkimus daugam... Ir Tėvynės sąjunga, ir socialdemokratam prognozuoja geresnius rezultatus nei ankstesniuose. Į Lietuvą grįžta ir socialdemokratas Vytenis Andriukaitis, žada plačią kairiųjų koaliciją. Žiūrėsim, kaip jam seksis. Kaip jūs manot, kokios taktikos jūsų partija turėtų laikytis? Na, aš nelabai žinau, kokią prasme jūs keliate. Na, vienoje radio laidoje, kurioje mūdu kalbėjome, jūs pasiūlėte specialų planą Ingridą išimonyti. Vesti kažką daugiau nei tik partijos sąrašą į rinkimus. Kiek gyvybinga tokia idėja Tėvynės sąjungoje? Aš tiesą sakant, dabar nelabai dalyvavęs kažkokiose diskusijose, bet aš matau iš tiesų na, vieną paprastą faktą. Kitų metų rinkimai iš tikrųjų gali būti labai ryškiai rinkimai, sudarant galimybę rinkėjams rinktis, kas bus sekantis premjeras.
Ir kitaip sakant, svarstant apie kitų rinkimų debatus, mes irgi svarstome apie tai, kad tai turėtų būti premjerų debatai, tai, premjerų rinkimai. Tai va, tai tas būtų labai sveika, man atrodo, nes vienas dalykas yra partijos, partijų vadai susirenka, kitas dalykas yra iš tikrųjų, kas yra būsimieji premjerai ir čia gali sutapti, gali būti ir šiek tiek kitaip. Tai tada, kai aš žiūriu, na, kaip atrodytų va, tie debatai tarp būsimųjų premjerų, nu, tai įsivaizduokim, kad sakysim, gerai, galbūt Saulius Skvernelis susitvarkęs su sveikatos iššūkiais, toliau lieka kandidatų į premjerus, na, turim socialdemokratus, Gintautą Palucką, įsivaizduokim. Ir tada, na, ką yra skelbęs ir Gabrielius Landsbergis, kad vat, Ingrida Šimonytė galėtų būti gera kandidatė į būsimus premjerus. Aš nežinau, kaip jin pati tą mato, po, taip sakant, prabėgus jau visam gerokam laikui. Bet jeigu štai būtų tokie debatai ir žmonės turėtų galimybę būtent taip orientuotis ir žiūrėti rinkimus, nu, aš matau Ingridą Šimonytę kaip labai stiprią kandidatę ir kitiem būtų sunku su ją varžytis. Tai nebūtų pirmas kartas ir apskritai vakarų demokratijose parlamento rinkimai yra dažnai personalizuojami premjerus, tarkim, Britanijoje, juk kalba yra apie tai, parlamento rinkimuose, kas bus kitas premjeras ir dėl to varžosi du arba trys politikai. Taip, tai čia... Ir tai vakarų demokratijose įprasta tai... personalizuoti parlamento taip. Rinkimus į premjerų debatus. Ir čia yra, nu, pavyzdžiui, net ir paskutiniai Lenkijoje rinkimai. Tai vėlgi, kas buvo, nu, tai valdantieji rodė, Kačinskio partija rodė Moravieckį kaip savo kandidatai premjerus, opozicija, vadinamoji piliečių platforma, irgi rodė kandidatą arba kandidatę į premjerus, ne partijos pirmininką, ne Šetino, o kandidatę į premjerus, aš jau nesimenu jos pavardės, bet tai buvo vėlgi, taip sakant, konkurencija tarp dviejų kandidatų į premjerus. Taip, ir tai yra demokratiška praktika vakarų valstybėse. Kitas dalykas, na, pabandykime įsivaizduoti kitą parlamentą, kuriame Tėvynės sąjunga potencialiai gali būti didžiausia frakcija. Tai rodo ir sociologinės apklausos, galima matyti ir kai kurios iš ankstinius rinkimus į vienmandatės apygardas, kur Tėvynės sąjungai visai neblogai sekėsi. Ko gero, antra pagal dydį frakcija galėtų būti socialdemokratai ar viena iš dviejų didžiųjų. Taip pat tikėtina bus valstiečiai, galbūt per pus mažesnė maždaug frakcija nei dabar. Tikėtina sugrįž darbo partijai į parlamentą, kuri liberalų partija, na ir jeigu nebus nacionalinės nepartinių partijos naujos, tai tikėtina, kad daugmaž viskas yra beveik prognozuojama. Ir prognozuojant būsimą parlamentą, turbūt Tėvynės sąjungai vienas iš klausimų yra tas, kad atrodo, kad Tėvynės sąjunga nelabai turi draugų. Nu, žinot, čia tas... Ar partneriai. Tas bandymas ieškoti prieš rinkimus draugų nėra, man atrodo, labai, taip sakant, sėkmingas užsiemimas. Prieš 16 metų rinkimus mes ten irgi ilgai ieškojom ir su tais pačiais valstiečiais ten bandėm kažkaip atrodyti beveik draugiški, na, ir žinom, kuo visą tai baigėsi. Tai, man atrodo, pavyzdžiui, dabar tie patys socialdemokratai ir Gintautas Paluskas daro, nu, tam tikrą taktinę klaidą. Jau padarė ją, paskelbdami, kad po rinkimų jie darys koaliciją su tais pačiais valstiečiais. Tai vien jau dėl to, man atrodo, prarado kelis punktus nuo paskutiniuose reitinguose, nes valstiečiam dabar einant ir paskendu savo tose skandaluose, problemose ir taip toliau, skelbtis, kad tu čia būsi su jais didelis draugas, nu nėra labai, labai protinga ir išmintinga. Tai čia vienas dalykas, kuris yra turbūt akivaizdus. Na, dar neaišku, su kuriais valstiečiais, nes tikėtina, kad jo, gali tai, būti ir Karbauskio tai valstiečiai, ir Skvernelio valstiečiai. Tai čia vėlgi, taip sakant, na, tikrai nėra čia ką dabar labai daug spėlioti. Galim tik tai, na, taip sakant, tokiais blokais pasižiūrėti į būsimą rinkimų situaciją. Tai, na, ką aš galėčiau prognozuoti, kad akivaizdu, jog Tėvynės sąjunga turi savo tam tikrą rinkėjų ratą, jis gali padidėti, jis gali, jeigu kažkokių klaidų padarysim, gali sumažėti, bet tai yra mūsų ratas, ir kuriame aš nematau, kad kas nors galėtų labai, taip sakant, į jį pretenduoti. Tas ratas yra nemažas, siekia, nu, pavyzdžiui, ta pati Ingrida Šimonytė parodė, kad galim surinkti ir virš 400 tūkstančių balsų, tai aš čia vėl žiūriu į savo, taip sakant, aritmetiką, vat, kokia buvo rinkimų patirtis, Tai 400 tūkstančių rinkėjų yra tai, ką Tėvynės sąjunga gavo, nežinau kada, dar turbūt 96 metais. Tai
Na, tai klausimas yra, kaip mobilizuoti tuos rinkėjus, kurie paskutiniu metu parodė būtent savo tokį apsisprendimą. Pati partija 16 metais yra gavusi 270 tūkstančių balsų ir tai yra vėlgi labai daug. Kad jie paskui nesitransformuoja į vienmandatės apygardas, nu, tai čia vėl yra kitas klausimas. Bet dabar, kas bus, kur bus didžiausi pokyčiai? Tai kaip aš sakau, ne mūsų, ne centro dešiniai, čia gal bandys atsirasti kokios tai ten euroskeptiškos, ar ten dar, ar ale krikdemiškos partijos, bet aš nematau joms didelių perspektyvų. Čia toks nėra, taip sakant, nėra tos erdvės didelės. Didžiausios permainos bus toje, vadinkim, kairiai pusėje arba centro kairiai pusėje, kur valstiečių populiarumas krenta. Na ir tada klausimas, kas tos rinkėjus sugebės, kiek prie savęs priviliot. Tai aišku, kad socialdemokratai į tuos rinkėjus yra labai nusitaikę, bet visada, kai prasideda birėjimai kažkurioje pusėje, Tai į ten atsiranda labai daug pretendentų. Ten lengviausia pataikyti nepartiniams komitetams. Įvairiems nepartiniams komitetams, nacionaliniams jų tinklams ir taip toliau, jie ateina tiesiai ten, kur jų laukia. Taip. Tai ta reikia prognozuoti, kad tai gali atsirasti. Ir kalbant apie būsimą valdžią, tokie centro kairės, kaip sakote, dariniai galėtų būti partneriai Tėvynės sąjungos. Nu, mato, tai jūs pats sakot, kad, pavyzdžiui, tie patys valstiečiai neaišku, ar jie lieka vienas blokas. Tai dabar, jeigu nelieka vienas blokas, reiškia, vienas blokas lieka Ramūno Karbauskio, kitas blokas koks? Vienas geresnis, kitas blogesnis. Tai jau yra. Yra iš ko rinktis. Nu. Kiti dalykai. Lietuvos rytų politika. Prezidentas, užsienio reikalų ministras yra pradėję viešai kalbėti. Nežinau, kiek faktiškai tai vyksta, bet pradėję viešai kalbėti apie aukšto lygio dialogo atnaujinimą su Baltarusija. Ką jūs į tai? Nu, aš įsivaizduoju, kad čia yra turbūt labiau Europos Sąjungos norai ir Lietuva iki šiol laikėsi šiek tiek nuošalino to. Tai vadinkim Mogherini briežto farvaterio, bandymo Europos Sąjungos vardu pasirašyti kažkokią partnerystę sutartį su Baltarusijos valdžia. Tai Lietuva čia buvusio laikotarpiu prezidentės Grybauskaitės laiku, jinai nesutiko tokio pasirašyti dokumento. Na, dabar lyg ir tas veto yra lyg ir bandoma jo atsisakyti. Bet yra taip, kaip yra. Tai dabar atsisakė Lukašenka. Pasirašinėti, nes jam tas partnerystės sutarimas, na, nėra kažkoks tai labai ypatingas svarbus dalykas. Tas, vėlgi, tai tą reikėjo ir prognozuoti. Nu, mes žinom, Lukašenka yra toks visai neprastas, sakyčiau, geopolitinis žaidėjas. Vienu laikotarpiu jisai rodo didelę draugystę Putinui, paskui bėga į vakarus, sako, ne, dabar aš jau su jumis draugausiu. Tai čia yra dalykai, kuriuos žinom ir kur tikėtis kažkokiu labai ypatingu permainu, turbūt būtų naivoka. Vienas dalykas, ką Lietuva galėtų iš tikrųjų, kur Lietuva galėtų ir padėti ir taip pačiai Europos Sąjungai. Aišku, mes turime savo specifinių klausimų dėl Astravo elektrinės, bet aš drąsiau pridėčiau prie to reikalo ir sąlygą vakarų norui kažkokią turėti partnerystę su Baltarusija, kelti sąlygą bent dėl minimalių demokratijos standartų. Yra parlamento rinkimai, sakysim, ateina kitais metais. Aš suprantu, kad gal yra naivoka tikėtis, bet jeigu jau Lukašenkai yra tiek blogai, kad jam reikia vakarų paramos, finansinės, politinės paramos, tai tada tos sąlygos irgi turi būti, na, pakankamai, taip sakant, aiškiai apibrėžtos. Ir liečiančios, na, tam tikrus pamatinius dalykus. Na, parlamento rinkimus jis gali pravesti ir tokius, kur neturėtų nei vieno priekaišto Europos saugumo bendradarbiavimo organizacija, nes opozicija ir kitaip manantį tiesiog neturi prieimo prie viešos erdvės. Jie nu, tai, yra absoliučiai atriboti nuo tai valstybinės žiniasklaidos. Bet tam tikri dalykai galėtų būti pradėti. Kaip Rusijoje. Lygiai tai. Ta pati situacija. Techniškai rinkimai vyksta teisingai. Tik nu, tai, kad bent jau, sakysim, dabar Lukašenka yra šitam parlamente paskyręs dvi vietas opozicijai ir nustatęs, kas tie opozicijos atstovai. Nu, tai bent 10 vietų. Ir pabaigai, žinoma, supratau, kad juokavote. Ir pabaigai, Ukraina. Kaip jūs matot situaciją? Labai trumpai, kurioje dabar yra Ukraina. Trumpo reikalavimai dėl Baideno sūnaus. Tuo pat metu Steinmeierio formulė
kuri na, daugelio apžvalgininkų nuomonė atrodo kaip prorusiškas problemos sprendimas. Į Donecką ir Luhanskę sukurti autonomijas, pirmą rinkimai po to sienų kontrolė, supras, rusai prasives savo rinkimus tokius kaip reikia ir taip toliau. Kokia jūs matote išeitį? Lengvų išeičių nėra. Na, tai aišku, kad blogai yra Ukrainai, kad jinai tapo tokia toksinė tema Amerikos prezidento rinkimuose. Tas nėra gerai, na, bet čia jau nieko nepadarysi. Jau įvyko. Jau įvyko. Tai reikia, taip sakant, gyventi tom sąlygom, na ir galbūt iš to kažkaip sugalvot, kaip gauti naudos, taip sakant. Na, iš tiesų, parodant tiem patiem Amerikos politikam ir rinkėjam, kiek svarbi yra Ukraina. Dabar antras dalykas, kas yra, mano manimu, svarbu, jeigu jau kalbam apie taikos procesą, tai matosi akivaizdu, kad Zelenskis gal turėjo pradžioje tokių šiek tiek kaip naujas žmogus naivių ir iliuzijų, kaip čia galima įsiklausant ten ar į prezidento Makrono, ar kitų Europos lyderių nuomonę galima šią tą taiką ir tą Minsko procesą greitai įgyvendinti. Dalies ukrainiečių reakcija, man atrodo, yra labai ryški ir matosi, kad Zelenskis jau savo tą nuomonę šiek tiek keičia ir jau kalba ir apie B scenarijų, jeigu nepavyksta tas Normandijos procesas. Ar B scenarijus būtų geras scenarijus, jūsų nuomonė, ilgalaikė prasme Ukrainai? Pasakyt, kad tas okupuotas regionas yra pilka zona, jį teisinti tarptautiniu mastu, kad tai yra niekieno teritorija ir ką? Nu, tai aš va, būtent, kad jie tą jau yra įvardinę, kad jie tai pavadino Kipro scenarijum. Nu, va, Kipras, reiškia, buvo padalintas ten. Turkai užėmė vieną dalį, kita dalis graikišką ir galų gale, na... Ir Kipras atėjo į Europos Sąjungą. Kipras, dalis Kipro, taip sakant. Kaip mes vadinam Kipras, tai yra dalis Kipro. Taip. Ta dalis ten bando susivienyti, bet taip ir nepasiekė. Bet taip sakant, Europa jau išmoko tai spręsti. Tai čia yra variantas, kuris gali būti įgyvendinamas, bet man atrodo, kas yra svarbu ir ką aš esu tą Europos parlamente pasiūlęs, na, man atrodo, ir Ukrainai būtų svarbu, aš čia kaip tik kitą savaitę būsiu vėl Kijevą, bandysim pasikalbėti apie tai, Ukrainai būtų svarbu, kad ta jos taikos problema, jinai būtų kiek galima labiau internacionalizuota. Tai aš bent jau taip iškėliau klausimą, nu, sakau, žiūrėkite, Europos kontinente, Europos Sąjunga turi dvi didžiausias geopolitinės problemas. Viena yra Brexitas, kita yra taika Ukrainoje. Tai Europos parlamente, bent jau kaip žiūri, tai Brexito reikalam yra įkurtas specialus stebėjimo komitetas, ten renkamės, svarstom, informuojam ir taip toliau. Ukrainos reikalai yra lygia tik tai, taip sakant, Vokietijos ir Prancūzijos vadovų lygmenį. Tai matot vieną iš savo misijų europizuoti Donbaso klausimą. Ir tada turėti bent jau Ukrainą, mano manimu, tokiu atveju turėtų tam tikrą platesnę tramos tašką. Kur galima būtų, na, iš tikrųjų, realiai svarstyti, išgirsti jų argumentus, kažką patarti ir taip toliau. Tai Ukraina lieka svarbi tema, tuo užsiimam Europos parlamente, man pačiam tenka ten didelių naujų atsakomybių. Ir aš tame matau, iš tikrųjų, labai didelę prasmę, nes tai yra raktas ir į tai, kaip vakarai arba Europa ateity galėtų padėti tai pačiai Rusijai transformuotis. Ačiū Jums, kad vykot pas mūsų laidą. Dėkuoju už pokalbį. Dėkuoju žiūrėjusiems. Pasimatysime kitose laidose. Delfi dėmesio centre. Iki.